Atversti ir pasižiūrėti va šitaip. Taip atrodo. Galėjinės. Apatinę lūpą taip atversti. Ir matosi viskas čia, kas čia yra sveikas. O čia galėjinė. O burna? Burna žiūrėtai. Atsimenat, kaip ir aną kartą darėm. Vieną ranką kaip ir liežuvį suimi. Ir jau gali šiek tiek tiesą nebeleidį. Labai šviesos. Tai dėsim, mes galėjom. Bet be žiūrintuvo biskai apsižiūrėti, kas čia daro. Jeigu nieko ypatingo nėra, ne, bet žiūrintuvo. Čia kliuk? Atrejot. Čia yra Giunterio žiūrintuvas, autorius Giunterio. Čia būtent. Turbūt jis jau. Yra ir kitokio. Bet mes neturim šitokius kartu su Tantaru. Užmaunė, ten jau vanda įeina tas, į toks tie, kaip rankelyje laužė ir žiojasi gyvulys. O, visai nebūtų. Čia reikia, mes nepadarėm taip, kaip atminioti marlę, neskambėtų, nes jis barška, tai baidus. Gal atėk iš antros pusės, atsistosim, mes. Į šalį, va, žino viską jūs. Tai va, tai dabar aš įstatysiu pražiūrės, o jūs truputėlį išsuksit. Nu, reikalas toks, į dantės virš nei čia, pat nei čia incidyviniai, išsukiai nebegalės išmesti. Į dantės nebeleikėdam. Tai va, tai pabandysim, nu gal ne visai, bet nors. Tai aš kaip įstatysiu, jūs iš apačios suksit. Va, čia taikysiu, į dantės dabar sukit. Plėstusi ir... O tu svarbu ležuvė ir neuspausti? Nu va, tokiu būdama. Tai taip išjodė, kurį laiką. Nu, nebesuk toliau. Užteks. Tai va, gyvulys nebegali išmesti to žiedintuvo. Mes dar tiek neįsukom, kad negalėtų išmesti, bet jau per tą plyšį jau burna gali apžiūrinėti, ar ne? Ir dantis apžiūrinėti, pabarškinti. Gerai, išimsim. Dar mes tiek neįsukom, dar galim ištraukti. Ir taip. Toks yra. Ir aš jau pat ir kitokių. Bet tas geras irgi. Geras. Arkliams ir ryklę palpuoti iš išorės reiktų šitai. Žinoma, laiko gyvulį, šeimininkas, kai mes tuojim šalia. Ir vat pirštais, vat šitai. Vat nes ryklės vietą matot, va, templė ateina. Viršoje oro maišai. Uždėkimą atėjus, skaudės. Galvė irgi taip pat, tik tai jau galvė apsikabinti iš viršaus, gali tą patį padaryti, paspaudyti. Nu ką jauti? Tave? Kokie pojūčiai? Tave jaučiu. Ką? Aš pinėjau. Aš nau. Žadintuvė tu. Svaru pažadinti. Nesvarbu, ar išgyvens ar ne. Jeigu jam neskauda, jam gerai. Šitą zondą argi jo nebekišim. Mes esame kokius 2 ar 3 kartus sužaloję gleivinę. Konkus sulaužė, konkus. Ir labai kraujuoja. Tada jau viskas baigėsi darbai, kol sustatau kraujavimą, ten pusivandos. Užtrunka. Tai... Bet tik tai saugusiam tą zondą pralėti. Nes tarp konkų reikia kišti į nosinį. Atsimint landos 3. Ventralinė, vidurinė ir viršutinė. Ventralinė pati didžiausia. Tai ir taikom. Sadyvę į apačią, kad ten per konkas išlenda į rytinę, paskui jau pataikyti stemplį. Ten visa problema pataikyti stemplį. Gerai. Bet mes dabar pasiimsim trumpų plonesnį, kad negalvokime. Tai per minkštį. Šitą juodą. Buvo jis ilgas, užteko, bet kažkas pusė nupjovė. Studentai reikėjo gal. Žiūri, jau pusė zondo belė, kažkas prireikė. Nupjovė viską. Tai ta zondelės plonas. Mums jau mažiau šansų sužaloti nosį konkas. Dabar tai aš taip ir padarysiu. Dabar biškį atbazarino lėjus įpils.
į saują čia šį subėlį su slidinti, nes sausų tokio piltinę kiš negalima. Suslidinti reikia, kad kuo mažiau dirgintų. Žmogui ryti sausą liepia žarną, ką sakė, kas ir jo. Aš nesu ryjęs, nežinau. Ar reikia šo, ne ryti nereikia? Nereikia. Ašaros, rėda. Aš jūs bėga toks nemalonus. Nemalonus, o ne? Nemalonus. Į nosies ventralinę landą, per lygą, per vandelį. Jis išlys, nenori. Žemyn kišu. Čiaudės visai, spjaudės jis čia bus. Kodėl man taip nelendės. A va. Čia jau skubėti negali, jėgos jokios. Jeigu atsirėmė, tai trauk atgal. Nes bus kaip stumtės, triokšt konką, pajusi, kad sutraškėjo ir pradės tada kraujas tekėti ir labai teka. Paskui išgyvėti? Nu, tai stabdyti reikia. Nosi užkišom, šaltus kompresus dedam, vaistų leidžiam. Na va, dabar šitaip, dabar aš jau liktai iki ryklės įstumiau ir atsirėmė ryklės, jaučiu į sienelę. Jeigu pastumsiu stipriau, įsivaizduojat, stemplės anga virš trachėjos. Tai nusmuk, stemplės uždara, o trachėja atvira. Tai pastumsiu ir į trachėją nulys zondas. Tai dabar reikia taip paspausti galvą, taip žemyn, nes man tada jam geriau. Ir aš atremiu va į trachėją į ryklės sienelę ir dirginu. Laukiu, kol vyrimo refleksas prasidės ir tada zondo gaus. Maktis į stemplę pateks. Bet turi rymą momentą. Nerima, čia čiaudės. Reikia, kad darys tada. Nerima, aš turiu čia kantrybės reikia. Augurį reikia. Ne, jis nerėtų. Augurį stresas. Nu, reikia, tai tada viskai. Varijo, nežinau, ar pateko ar ne. Dabar paimkit už galvą, zoną paklausykit, ar kvėpuoja. Nebijau, kad jie įvems jausiu biskitį. Atvėpuoja dabar, ar ne? Tai kvėpuoja. Tai jeigu kvėpuoja, reiškia trachėja. Trachėja, ar ne? Ne koski trachėja, kai įkiši. Jeigu nekvėpuoja, tai... Skiems, kad nekvėpuoti. Tu turi nekvėpuoti. Stemplėje, taip, turi nekvėpuoti. Nekvėpuoja. Nors pasipriešinimas toks truputėlį padidėjo, nes stemplė spaudžia. Tai dabar patikrinsim dar. Aš pūsiu, žiūrėkite, ar stemplės tą jungo grevelį įsipūs ar ne, jeigu ten stemplė. Aha. Įsipūtė, reiškia stemplė. Iš anos geriau matysim. Įsipūtė, reiškia stemplė. Nes trachėjai kiši pusį, kad trachėjai tik besikviečia. Viskas gerai. Tai dabar galėčiau kišti, jeigu ilgas jis būtų, iki pat skrandžių. Tai jeigu skrandį, tada per tą zoną, kai išėjai, tokios rūkščios dujos. Čia vieni dėl tos dujos, ar ne? Nu, dėkai išpunta, tai būtiniausiai reikia, kito kelio nėra. Kito kelio nėra, tik tai iki iš zoną ir išėjai dujos. Kitaip niekai. Tai va, tai, nu gal pabandykit, va jaučiat, kad toks pasipriešinimas pastumti, kai įstumė zoną, pabandai. Priekį pastumkit truputį niekačiai. Toks yra toks, šioks toks pasipriešinimas. Šiaip tai nosi laisvais, nes lenka be jokio pasipriešinimo. O čia jau stemplė spaudžia. Ja. Pabandykite, va. Pastumkit giliau. Toks šioks toks pasipriešinimas. Na dabar traukiant irgi iš lietų reikia traukti. Laukti. Nu traukti dabar iš lietų, pabandykite ištraukti. Greitai trauksi, gali sužaloti gleivinę. Labai jautrios nosis gleivinės. Pamažu, trauk, va, iš lieto. Natūralu procesas, nervos. Ir trauk. Čia visa problema, va, pataikyti į stemplę. Arbolių yra viskas.